Labas vakaras, slogios rungtynės, ypač gynybui. Niekaip neradom gynybos viens prieš vieną. Akcentavom tada daugiau agresyvumo. Gavosi taip, kad metė varžovai 40 baudos metimų ir nekokios rungtynės. Aišku, turim pripažinti gerą Jonavos ekipo žaidimą, gerai žaidė, laisvai, bet procentai per gerėjų, turiu omeny, kad per daug leidom. Iš 31 pramesti 6 dvitaškus reiškia viską metį iš eilutės ir mes niekaip nesugebėjom to sustabdyti. O patys namuose daužėm lanką. Tai tiek. Susidarė įspūdis, kad netokie gynyboje vienas prieš vieną geri žaidėjo, kaip Ignas Vaitkus, tarkim, nesusitvarkė su Blizniuku. Ar buvo tu kažkokių išimčių, kas ką galima išskirti? Neišskirsiu aš Blizniuko, kai užsiakcentuoja ant Blizniuko. Kitas žaidėjas prasiveržė, mes tada nematom pagalbą. Nu, ta prasme, kas liečia gynybą, šiandieną yra visiškai neparuošta komanda, visiškai buvo blogas trenerio planas, bloga gynyba, labai slogus vaizdas. Ta žaidimas žemų penketų vienu metu tarsi ir buvo davęs naudos, bet trumpalaikė turbūt buvo ta nauda. Tai čia, ką mes šiandien kokius penketus ten statėm, tai ten dėl pražangų ir bandėm ieškoti, nu, ta prasme, tu matai, kad tau nesigauna žaist pirmą opciją gynybos, bandėm ir keistis, bandėm ir kitai, bet praleidi 105 taškus, nu nėra apie kokią čia iš vis gynybą kalbėti. Atrodytų buvo tikrai tų neblogų mačių su Lietkabeliu, su to pačiu Žalgiriu Rytu, kurie tarsi ir pralaimėti, bet pozityvo po jų buvo. Ar galima sakyti šitos rungtynės vos nežingsnis šioks toks atgal? Visiškas. Tikrai nenuvertinu Jonavos. Vėlgi, čia aš turiu kalbėti ir apie varžovą, ir jie gerai žaidė. Tai nėra, kad čia mes kažkokie ten atidavėm rungtynės, čia, bet visom prasmėm kovingumo, to susikalbėjimo gynyboj, tai keletą žingsnių atgal polimas, 93 taškai, čia daugiau nei daug yra laimėti rungtynės, 93 taškai su tragišku pataikymu iš toli, kur metė tie žmonės, kurie norėjom, kad mes, tu metė laisvi ir nesugebėjom pataikyti, bet apie polimą čia būtų gėda ir šnekėti. Bet gynyboj taip, sutinku, dėjom labai labai didelį žingsnį atgal. Praėjusiame sezone po irgi gana prasto starto buvom tasi gana daug pokyčių sudėtyje, šimet kažkas svarstoma tą kryptimę, ar bandysite judėti? Dabar tikrai ant to karšto negaudykit, kad čia neprisišnekėčiau, bet mes paleidę esam vieną žmogų, mes ieškom jo vietą, dar reikia surasti, dabar žaidžiam su vienu nominaliu centru ir tai jis yra undersizintas, tai tikrai dabar nieko negalvojam apie nieką kitą, kaip tik tai susirasti tą vidurio polėją ir pradėti nuo to. Reikia pasveikinti fanus, tikrai ta pergalė mums svarbi. LKL visą laiką nėra lengvų rungtynių dabar, kaip matau. Tai komanda atėjo su tinkama energija. Tikrai vyko tiek psichologinis, tiek taktinis karas. Džiaugiuosi tą tokia vidinė komandinės dvasia. Kiekvienas išėjęs nuo suolo davė kažką. Ne kažką, iš tikrųjų daug davė. Žiūriu pagal statistiką, visi tikrai turi savo kažką naudingo. Tai šitoj vietoj man kaip treneriui viduj tie drugeliai skraido šitoj vietoj, o tų dobelių buvo. Buvo dobelių nesusiklausimo, tų pigių klaidų, kur varžovai vertė taškais. Ir antras dalykas, pirmosios dviejose keliniuose nesitvėrėm. Jie lipo mums per galvas. Džiaugiuosi, kad antroji daly šitą aplyginom. Viskas. Trečias rungtynės žėlės, kaip pasiekiamas triženklis rezultatyvumas, su polimu turbūt daugiau mažiau viskas yra tvarkoje šiuo metu, kalbant apskritai ne tik apie šias rungtynės. Nu, mes pasižymim komandą, kuri turi daug atakų. Tai tas mūsų reitingas taškas per ataką tikrai yra pakankamai geras, aš džiaugiuosi. Šiek tiek dadėti to gynyboj didesnio IQ ir ta gynyba tikrai pas mus bus ateis geresnė. Ir tikrai galėsim kovoti su stipresnėm komandom. Gal, aišku, kažkiek kas nutiko Kirvesu, kokia ten situacija? Sunku dabar pasakyti, tikrai jaučia skausmą, kelėnė.
Tai čia to pasiekmė, ko nenorėčiau daugiau sakyti, nes už tai gavau jau perspėjimą. Noris šiek tiek pakalbėti ir apie Lietuvos rinktinės reikalus. Galbūt galite pakomentuoti situaciją prisijungimą prie Lietuvos rinktinės trenerių štabo ir kaip tai viskas klostėsi? Jau pasikartosiu, kad gavau skambutį Rimo. Tikrai buvau nustebęs. Džiaugiuosi kažkoks toks viduj, kaip ir sakiau, kad kaip vaikystį mėtai tos lėktuvėlius ir matai aukštai skrendantį lėktuvą, vis laik galvoji, kad galbūt galėtum būti pilotas. Tai man lygiai tas pats atsitiko šiuo metu, kad džiaugiuosi ir man tai yra garbė. Apie savo kažkokias funkcijas būtent trenerių štabėjau kalbėti? Taip, šiuo metu reikia surinkti makedonų informaciją, tai kalbuosi su daug skautų, renkam informaciją, nežinom, vis tiek turi trys žaidėjai, tokie lyderiai, kurie gali atvažiuoti, tai reikia būti pulse, surinkti informaciją, kas bus dvyliktukas, kurie pretenduoja ir tą išplėstinį sąrašą surinkti žaidėjus, kurių iš tikrųjų makedonai nėra lengva gauti tą informaciją, vis tiek tą lygą tenai, kaip sako, mažai daro skautingo, tai per žaidėjus, iš lūpų į lūpas darbas vyksta.